Sveiki, šiemet viskas yra mėnesiu anksčiau. Jeigu anksčiau tokiu metu, tai būtų neįtikėtinas rezultatas, kad ankstyvieji serbentai noksta. Aš net nežinau, ar čia ankstyvieji, čia gali būti net ir vėlyvieji tokie, bet atvirai vietoje auga. Tai šiemet viskas mėnesiu anksčiau, aš jau ragavau prieš keletą dienų. O. Kokios paslaptys auginimo, čia nieko gero nėra, iki galo jis nėra prižiūrėtas, čia yra šiek tiek va miltligės. Miltligę galima gydyti su pusę gabaliuko ūkinio muilo. Šitą, oi, man kaip gražu, kad sunoko. Pusę gabaliuko ūkinio muilo sutarkuoti ir su dušu laistyti rūmui ant galvos. Va. Per YouTube tai dar pagražėja, taip nėra natūraliai gražu, iš tikrųjų natūra. Čia jau kažkas jam nutiko. Čia arba liga, arba chemičiaistva. Kaimynai mėgsta labai chemiją. Va, o. O taip, va, kaip gražu. Tai va, čia chemija. Matyt, užpurškė. Arba liga. Va čia liga, o čia turbūt chemija arba saulė. Tai serbentų juodų negalima persivalgyti, nes tirština kraują, bet C vitaminas, oi kaip skanu, paragausiu, labai yra sveika. Labai sveika. Žalimus gyvenu čia. Ir dar sakysiu tuoj, kokius čia žolės. Nereikia jokios idealios tvarkos pakrūmais ir medžiais. Nes visą tą dabar žmonių išpratėjimas, visą tą skutimas kenkia. Va, dar pasimosim. Taip štai čia sunoko, taip štai kenkia labai, nes drėgmės nelaiko. Jeigu jūs viską nukirsit po krūmų, nelaikys drėgmės. Ką daryti, jei už tvaros, nu jo, čia man rėkdavo. Reikia klikę, valerijonų tegu nusiperka, dabar daržo grupėse labai gerai parašiau. Ir nelabai sunokęs valerijonų reikia nusipirkti, atsisėsti fotelį. Čia jisai truputėlį miltligė pagavęs, geras lietus nuplaus. Į fotelį atsisėsti, pasimt gerą knygą, klasikos ir praeina nervai. Jeigu jums nervai nelaiko gyventi kaime, negyvenkite kaime. Daugiabutyje nėra tvorų, nėra žolių. Reikia raminti nervus, vasarą nusimato būti labai karšta. Kuo mažiau reikia to skutimo. O, negražus labai lapai. Miltligė. Skruzdėlės. Nu, nelaiščiau. Dar yra pasitaisyti šansas. Bet aš labai džiaugiuosi, kad labai anksti sunoko. Labai skanu. Jūs auginkite visokiausius tokius tradicinius rūmus, tai yra pasiteisinę. O jeigu finansiškai, jeigu jūs galvojate, kad mėlynės ar šilaugės brangiausia, tai aš dar nedrįsdavau prekiauti po 4 eurus, bet jau litras kelinti metai. Juodųjų serbentų yra 4 litrai, tai tiek. 4 eurai atsiprašau, tai tiek.